Sveiki, šiandien turim viešnę, ypatingą viešnę, kuris surado trumpą akimirką užliekusi čia į Lietuvą iš Jungtinių Amerikos valstijų, tai Kotryna Teterevkova. Labas, Kotryna. Sveiki. Palyginis neseniai su tavim pažįstami, dariau namų darbus įvairius, skaičiau apie tavęs visokius dalykus, norėjau sužinoti, kaip galim daugiau, bet supratau, kad vis tiek ir man, ir kitiem tu galėtum papasakoti daug daugiau pati, negu galim pasiskaityti iš tavęs, nu, apie tave iš žiniasklaidos ir taip toliau. Tai turi olimpinius kelapius į Paryžių, kaip jautiesi? Gerai, kažkaip neužsiciklinu dabar. Palyginu su Tokijum, nes ten tikrai buvo labai įtampa pasidaryti, o dabar tai tiesiog ruošiuosi ramiai ir negalvoju apie jokius normatyvus, tai jo. Ar tiesa, kad tu važiuodama į Tokiją buvai jauniausiai Lietuvos olimpietė iš delegacijos? Ai, tuo metu jo, jo. Nu, vienintelė mergina, tai. Okei, Šiek tiek skaičiau apie tavo vaikystę, apie tai, kaip tu atėjai į plaukimą, kaip tapai elito dalimi. Gal galėtume šiek tiek papasakot, kur tu gimėjai, kaip tu mokėsi, kaip tu atėjai į plaukimą. Žinau, kad ten tavo mačiutė sakė, kad pas tave kojas kaip plastai kažkur skaičiau. Jo, tai gimiau tai Lietuvoje, Vilniuje. Ir atsimenu, mama sakydavo, kad kai gimiau močiutė, iš karto pastebėjo, kad mano kojas kaip plastai. Nežinau, kiek čia tiesa, ar čia tiesiog toks močiutės pastebėjimas. O dabar kojas kaip plastai? Nu, nėra mano kojas, išmira labai didelė, bet nu, plaukime, bet vis dar. Tu kokia tavo išmira? 40-41. O, nedidelė. Okei, okay, sorry, tai, toliau apie vaikystę. Tai va, tai tėtis buvo mano plaukikas ir jisai nuo pirmos klasės mane nuvedė į moksleivių rūmus išmokti plaukti. Ir paskiau atėjo porą kartų pastebėti treniruotės ir jisai pamatė, kad nu, nieko gero čianai, ta prasme. Ir jisai susirado savo buvusį trenerį Michailą ir jisai paskiau turėjo su manim pokalbį, sako, turi savaitę ar dvi savaitės apsispręsti, ar tu nori likti moksleivių rūmose, ar tu nori eiti pas kitą trenerį ir visai pakeisti, nu žinai, ir baseiną. Tai aš atsiminu, labai mylėjau ten tą savo trenerį, nenorėjau išeiti, bet kažkaip buvo gal tėčio įtaka, kad vat, jisai irgi vat, buvo tas plaukikas, kur irgi kaip ir siekė rezultato, tai man kažkaip galvo gerai pabandysiu, tai vat, teko paskiau turėti pirmą treniruotę Lazdynose su Michailu. Dar senajam tam baseinė? Jo. Ten su pelėsiais, kur buvo. Jo. Atsimeni tos pelėsius gerai? Atsimenu ir kaip plytelės krisdavo nuo sieną ir kaip kažkada girdu net ir lempa buvo nukritusi, bet nemačiau, kaip buvo nukritusi. Okay. Ir tu, kai išėjai tada treniruotis į Lazdynus, kiek tau buvo? 9 metai, taip? Dabar tiksliai neatsimenu. Gal aš atsimenu, kad treneris man sakydavo, kad dokumentus gal pasirašym 2010 metais kažkur pradžioj. Tai tavo 8 buvo? Tai jo. Tai antrą klasę, tarkim. Jo. Aha. O kalbant apie klases, ir į kokią mokyklą vaikščiai? Vilniaus Žemynos gimnazija buvo, tada, dabar galvoju, bandau prisiminti, Vilniaus Šeškinės pradinio mokyklą, man atrodo, vadinasi tuo metu. Tada jau Žygimanto Augusto ir tada jau Žemynos gimnazija prie pat namo buvo. Okei, okay, bet tai iki Lazdynų, tai šiek tiek kelio gabalas, kaip tu važinėdavai? Mes tuo metu gyvenam Šeškiniai, tai ten kiek? Nu, 10-15 minučių, tai visai normaliai, tai čia ne dabar nuo Balsių pusvalandį važiuotai. Tai tavo tėvai vežiodavo tavo į baseiną? Jo, tėtis vežiodavo, pagrindė gal tėtis apsiimdavo vežimą, bet jo, tikrai nebuvo, aš manau, jiem čia sudėtinga mane vežioti ir jie patys norėjo. Tai. 2 kartus per dieną? Nu, jau kai paaugau ir kai jau buvo po 2 treniruotės, tai jau buvau saugus ir pati važiuoti autobusu, tai jo, teko važinėti, o rytais, tai jo, vežiodavo mane. Ir kodėl brasas tavo gyvenime? Jau nuo pat mažens aš supratau, kad bras yra mano stilius, nes dar moksleivių rūmose, kai mokinausi plaukti, aš nemėgdavau kraulių plaukti, nes aš kažkodėl uždusdavau, delfinų aš nemokėdavau ir aš vis prašydavau, ar galima iš kraulių bras pakeisti. Vat kažkodėl tai buvo. Ir tada, atsimenu, perėjau pas Michailą ir mano gal pirma rungtis gal buvo 50 krūtinė.
Nu, vat kažkodėl, nežinau, taip vat taip ir gavosi, nuo pat mažens ir tuo stilium taip ir iki šiol plaukiu. Tai 50 krūtinė tu jau startavai varžybose kažkokios iš karto? Jo, aš atsimenu, moksleivių rūmose labai bijodavau startuoti varžybose, kažkodėl aš turėdavau baimę. Kodėl? Vat nežinau, aš kažkodėl bijojau ir aš su tėvai šnekėjau. Nežinau, man kažkodėl buvo baimė, aš gal nekart nebandžiusios, nebuvau bandžius to prasme. Ir moksleivių rūmose taip ir neteko dalyvavo varžybas ir kai tik iš karto perėjau pas Michailą, ten labai mažai laiko praėjo ir teko startuoti. Tai kažkaip sustartavau ir viskas gerai. Ir baimė dingo? Baimė dingo. Nu, apie baimę šiek tiek pašnekėsim, bet, okei, kalbėjai apie tai, kad laisvą stilium tu dusdavai, ta prasme, kas tu kvepavimas arba nemokėdavau kvepuoti, arba vat, kažkas, nežinau, kas man ten buvo, bet vat, tą faktą atsimenu. Mhm. Tai. Okei, iš to jauno amžiaus, iš moksleivio amžiaus, tu atėjai į elitą. Ir esi minėjus, kad kilti į elitą tau priimtina po truputį, o ne staigiai. Nes tokiu atveju negali suprasti, kas vyksta. Būna, kad žmonės staiga krinta iš elito ir prasideda depresijos. Nu, visokių, ta prasme, yra plaukiko kelių, yra vieni, kur ten greitai iš karto ten šauna, greitai pasigerina, ar ten iš karto ten prizinės vietas ima, ir būna tam peikia kažkiek laiko ir paskui nukrenta. Nu, ta prasme, čia visokių įmanomų variantų, bet aš pagal save pastebėjau, kad aš po biškį kylu ir pradžiai ten jaunimas, jaunimo medaliai, tada po jaunimo buvo toks kaip ir smūgis žemyn, nes teko pereiti suaugusius, kur atrodo tavo rezultatai kaip ir panašus, bet tu jau esi žymiai žemesniai vietoj tarp visų tų suaugusių ir tada po biškį jau kyli aukštyn, pusfinaliai, finalai, medaliai ir... Paaiškink, jeigu gali tas perėjimas iš jaunimo į suaugusius. Atrodo, startuoji U23, tai jau esi suaugęs, jau tokia amžiaus plaukikė aukščiausiai. Nu, ten aš U23 tik visai nesen... Ai, aš nestartavau gi U23, nu, tai man... Nu, tu jaunesnė šiek tiek. Tai man tas gal U23 dalinai duoda psichologinę tokią pamoką, nes tu nekrenti iš kart iš jaunimų į suaugusius. Nes man asmeniškai buvo, kad aš jaunime... 2 metus iš eilės laimėdavau medalius ir paskui atvažiuodavau pasaulio čempionatą, aš net jokių pusių net nepakliūdavau ir tu tiesiog suplauki ryte ir vakare nieko nedarai, nes tu niekur nepakliūni. Nors rezultatai tai gal buvo šiek tiek net prastesni, bet nebuvo labai blogi, kad, kaip čia paaiškin dabar, kad nepakliūtum į pusfinalį, kad nėra tokie prasti, kad nepakliūtum. Ir tiesiog aš atsimenu, visada lygindavau metus. Kai tik atvažiavau pirmą gal pasaulio ir Europos suaugusių čempionatą, aš lygindavau. O šitas va 2 metais jaunesnis. Nu, tarkim, šita va 2 metais jaunesnė. Ir man treneris sakydavo, jau ne tas laikas lyginti metus. O aš vis dar vis lyginu, nes buvau pripratus prie jaunimo. Tai gal tas vienintelis minusas, kad tu numeriu esi žemiau nei daug plaukikų ir gal tas psichologiškai veikia. Kai bet, tu buvai pripratęs į pusfinalius ir finalus pakliūti. Bet okay, vis tiek, nu, tu lygini metus. Ta prasme, dabar tu žiūri, tai jau tu... nebe. Okay, ta, aš tarkim kalbu apie save, aš pasižiūriu tas ir tų gimimo ir pasižiūriu rezultatus. Ir tarkim, ta pati brasista iš Estijos Jefimovo, jinai, mm-hmm. kiek čia dabar 17 metų, plaukė elite, ten ima medalius Europos čempionate. Tai vis dėlto tas perėjimas iš jaunimo į suaugusius gal, nu, kodėl vieniem jaučiasi, kitiem nėra tokio dalyko? Aš nežinau, kaip kitiem yra, bet man kai buvo, kad aš lyginau metus, pirmus kokius 2 metus suaugusiuose. Visada žiūrėdavau, kokiu metu, ar yra jaunesnis, ar yra vyresnis. O dabar tai, nu, visko gali būti ir gali ir 15 šauti, gali ten 28 metų laimėti, tai dabar man tai nėra jau jokio skirtumo. Mhm. Okei. Esu skaitęs tokį dalyką, kad, nu šiaip apskritai, kiek žinau, vis dauguma plaukikų turi savo tam tikrus ritualus. Tu irgi savo turi ritualą prieš startą. Tai kiek skaičiau pasiploti, iš kur atsirado šitas dalykas ir ką tau tai suteikia? Bandau prisiminti, kaip aš tai pradėjau. Nežinau, vat kažkaip...
Aš iš niekur maros net ir nebuvau pasivogus, nes niekur nemačiau, bet man kažkodėl tai atėjo automatiškai. Nežinau. Vat. Tu save taip padrasini? Nu, man gal tas, kad jau turi ritualą, kad tu turi kažkokią rutiną prieš startą, gal duoda psichologiškai tau kažkaip geriau susidirbti. Ramybė, pasitikėjimas, kas tai yra? Nu, sunku įsivardinti, nežinau. Vat kažkodėl taip darau. Nu, tarkim, Phelpsas irgi darydavo savo ritualus, kiti ten Lilė irgi pasiplojo per šlaunį, tai, nu, nežinau, kažkaip, kažkokį judesį gal lik norisi padaryti prieš tą startą, kad va, tai nei kovo. Mhm. Okay. Tas jaudulys prieš startą artėjančių varžybų įtampa, kiek realiai jin tave veikia? Ir kada jin tave veikia? Ar prieš pat startą, ar dar likus kažkokio momentui atvažiavus į varžybas, ar besirengiant varžybom? Kada tu jauti didžiausiai jaudulį? Aš visada stengiuosi negalvoti labai daug į priekį. Ta prasme, iš vakaro susiplanuoti tiksliukus kitai dienai. Bet kai ten kai kurie būna savaitėm jau ruošiasi, jau galvoja, kaip čia kas bus, tai aš stengiuosi visada tas mintis, nu... Nutemti iki jau kitos varžybų dienos, bet tarkim praeitam sezone aš labai daug sirdavau prieš varžybas, kur neteko praleisti ir pasaulio trumpo čempionatą praeitais metais ir šiais metais prieš Japoniją irgi buvo apsirgusi, tai kažkaip matyt, kažkas buvo su psichologija ar ta jau jutiminė, gal jautė organizmas, kad ateina varžybos ir automatiškai davė signalą, kad nu, nusilpus imuninė. Tai ką tu darai likus dienai iki varžybų? Tarkim, iš vakaro, kaip tu valai savo mintis? Iš vakaro aš dažniausiai pasirašau tiksliukus ir visada esu susirašiusi... Tiksliukus, mažiukus tokius? Nu, ta prasme, ten tarkim, kokią 7 ryto keltis, ten 8 pusryčiauti, ten autobusas tuo metu, kada mankštą daryti sausumoje, kada mankštą vandenį, kada kostiumą dėtis, kada eiti kol rūmą. Aš, ta prasme, viską susirašau savo notesuose. Ta prasme, tau geriau susirašyti ir tu turi tą... Aš, ta prasme, aš jaučiuosi skaitimo tada... atminti. Nu, aš jaučiuosi stabiliai ir nepasimetu, nes aš viską susirašius minutėm ir aš tada jaučiuosi saugi, kad aš niekur nevėluoju, kad aš viską darau laiku, kad, nu, kad niekur neskubėčiau, ta prasme, ir visada atsidarau telefoną ir pasižiūriu, aha, tuo metu man dabar tą daryti. Ir tai tiesiog tu darai tą visą rutiną ir tau automatiškai to streso nekyla, kad čia va varžybos, nes tu visą rutiną susidaręs esi. Nu ir tiesiog darai step by step ir taip ramiai paskui išeini ir startą. Tu pasakėjai, jautiesi saugi, kai žinai, kad nevėluosi. O iš kur tą baimę pavėluoti? Na, būna, sapnuoji. Esi kad... pavėlavusi į lėktuvą kada nors? Į lėktuvą tai ne, bet nu, į startą kaip ir nebent varžybos greičiau eina. Tai tada ten, bet taip, tai kad praleidus, lyg ne. Nu, nežinau, arba kad dėl to, kad su psichologu dirbo nuo 2018 metų, kad jisai man įskiepijo. Nuo 16 metų dirbi su psichologu. Jo. Ir iki šiol dirbi? Jo. Okay. Padeda tau? Nu, aš pradėjau dirbti, nes turėjau labai didelę skausmo baimę, kur aš atsimenu ejofe specialiai 200 metrų atsimaudžiau, nes man buvo ant tiek baimę plaukti, kad tiesiog kažkaip nusistačiau su psichologija, kad aš nenoriu greit plaukti, kad pakliūt paskui finalą. Nes man atsimenu, treneris sakydavo, va, paimsiu tu ten prizinę vietą, žinai, aš galvoju, kokią prizinę vietą, kur man, nu, man atrodo, baimė atsirado. Ir man dar buvo baimė, kad reikia kentėti per tos 200, kai va skausmas yra didelis ir tu turi dar toliau stipriai plaukti. Nu, nežinau, kažkai man taip jaunystai buvo. Ir tada man treneris atsimenu, davė jo vizitinę ir taip ir prasidėjo tas kelias. Tai kaip ir išsisprendėm tą baimę ir toliau jau dirbi ne su problemom, o toliau kaip išvengtų problemų, jeigu jį yra. Aišku, per tuos metus ir dar kitos problemos atsirasdavo. Ok, apie tas kitas problemas galbūt pasišnekėsim, bet aš noriu grįžti prie tos baimės, nes man labai įdomu. Iš pradžių paminėjai tiesiog baimę plaukti. Nu, ten ta baimė... Ir paskui baimė dėl skausmo. Jo, nu, čia aš gal išsireiškiu giliau. Ok, tai ta prasme, iš esmės ta baimė susijusi buvo su skausmu patyrimu plaukiant, raumenų skausmu, fiziniu skausmu. Jo. Ir dar dasidėjo, kad atrodo iš tavęs
kaip ir buvo daug lūkesčių ir tu to bijodavai, kad bijoji, kad ne, neįveiksi jo, tu lūkesčių jo. Okei. Okay. Yep. Jeigu nepaslaptis, pasidalink, kaip pavyko tas baimės atsikratyti, padėti į šoną? Arba galbūt susigyvent su jomis? Visų pirma, gal neprim kitų žmonių lūkesčius, o turėt savo lūkesčių, nes tu nesugebėsi čia visų pateisinti ir visų apšokinėti. Turėt tą savo vidinį norą ir, nu, ta prasme, išsikelt pati savo, savo atrodo ir įmanomus, ir siekimus tikslus. Tai irgi o tu tos tikslus irgi susirašai kaip ir tos tiksliukus? Ten tie tiksliukai gal tiesiog dienos rutina valandom, o tie tiksliukai tai yra jau atskiri kiti punktai. Mhm. Kad ten tarkim... Taip, bet tu irgi tu susirašai, kad va, aš pasieksiu pusfinalį. Nu gal tokių ne, bet gal labiau nuotolio išsidėstimas, tarkim, kaip man reikėtų išsidėsti tą nuotolį. Tai tu susirašai viską į kompą ar ranką? Į ranką. Ranką susirašai. Turi knygutę. Šitą 50 plauksiu tiek, taip. Šitą taip. Tarkim, stipriai atsispirt nuo bokštelios, ten stiprus išėjimas, nu viską cikliškai, va tai va. Kaip įdomu. Nu, man pradžiai irgi buvo keista, bet paskiau tu pastebi, kad tu būni tuo metu sąmoningas, nes dažniausiai būna, padarai posakį, ai, blema, neatsimeni, ar čia vieną ranką pasiekė, ar dviem, žinai, ir paskui galvoju, nes tu nuo to streso adrenalino, tu paskui neatsimeni pusę judesių. O čia aš susirašau ir tada automatiškai tu pradedi stebėti savo judesius ir tavo tada nejauti to streso jau per didelį, nekreipi mintimis į stresą. Tai tu koncentruojasi, jau tu sąmoningai koncentruojasi savo judesius, savo posūkius ir tos... Aišku, neišeina ten 100%, bet dirbi nu, palaipsniui, kad paskui tas tampa automatizmu gal kiek ir tada jau bandai savo kitus iššūkius, vat per tą visą porą minučių, kai išeini startą ir kai palieti senelę, jau kitus kokius tiksliukus auduot. Tiksliukus tarpinius toks. Jo, jo, nu tarkim, ten labiau kojas įjungti, ar ten, tarkim, nežinau, presą labiau įtempti, kad greitesis posūkis būtų vis savo pasunkini. Ok, supratau. Ok, tiksliukai yra tiksliukai, bet vėlgi grįžtų prie to, ar tu susirašai, kad tau reikia pasiekti pusfinalį, finalą, ne, laimėti medalį. Gal... Su kokiais lūkesčiais apskritai neri į start? Gal per tiek metų aš išmokau negalvoti apie pusfinalius, finalus, medalius, nes tai yra ant tiek, tu negali to pati apsemti, nes tu nežinai nei kokio varžovo atvažiuosi, nei kokio varžovo būklė, nei pats kaip sustartuosi, nu tik negali čia pasakyti. Tai aš visada stengiuosi vidumi būti stabili ir laiminga ir padaryti per savo distanciją tą, ką aš galiu geriausia tuo metu ir paskui jau žiūri tu pusfinalį, finale, medalį ar panašiai. Ta prasme, į kažkokį pasiekti konkretų rezultatą, tu tikslo neturi. Tu turi tikslą plaukti. Aš visada siekiu per kiekvienas varžybas pasigerinti savo asmeninį rezultatą. Ta prasme, įdėti visas įmanomas jėgas, kad pasiektum tą rezultatą. Nes tarkim, irgi būna kartais, tarkim, gali laimėti pirmą vietą, bet rezultatą tu nesi patobulėjęs. Tai ar tu esi laimingas dėl savęs, tai klausimas, taip, medalis, bet nesi patobulėjęs rezultatu. Arba gali būti, tarkim, net nepriziniai, bet tu žiauri peršokai savo asmeninį rezultatą. Tai toks yra dviprasmiškas kartais džiaugsmas. Hmm. Ok, vėlgi kalbam apie tikslus, apie tavo tą rutiną susirašymą. Ar yra kažkokie dalykai, kurie trukdo tau susirašyti, kurie tau gali tave išblaškyti? Kaip apskritai apie socialinius tinklus prieš varžybas arba varžybų dienomis? Seniau tai aš labai visada su tėvais bendraudau, nes yra tokia kaip ir vienintelė didžiausias palaikymas. O dabar aš išmokau iš vis nuo visko atsiriboti ir galima sakyti su nieko nebendrauti, nes irgi su vienu bendrauji, tai kitas, o ten greičiau tu ten gali, nors atrodo kažkaip ir palaiko, bet ir to pačiu ir išblaško. Ir spaudimas yra? Nu, ir spaudimas savotiškas. Yra, jo. Tai aš kažkaip labai stengiuosi atsiriboti nuo visos tinklų ten per varžybas, kažkiek laiko prieš varžybos, o jau po varžybų, tai jau gali bendrauti su manim, kas nori. Tai tau socialiniai tinklai daugiausia bendravimo, o ne savęs, ne saviraiškai, ne savo išreiškimo ir ne savo istorijos pasakojimo? Ne, aš kažkaip Instagram'e nesu ten tokia labai aktyvi, gal ir norėčiau, bet kažkaip po kol kas gal dar nelaikas. Dar užsiemu savo sporto, savo asmenybės tobulėjimo ir jo plaukimo.
Čia atskridai į Lietuvą labai trumpam, kiek žinau. Esi išliekus į Ameriką, ant tavo krūtinės parašyta Indiana. Ką tai reiškia? Ką tu veiki tu Indianai? Tai gavau pasiūlymą išvažiuoti į Ameriką, treniruoti su olimpinė čempionė, ten dar kitai su Amerikos studentų komanda ir kaip tik pro komanda, kurioje vat Lili, Kaudi Milleris treniruojasi, tai pasidarius normatyvą turėjau daugiau drąsos, nes šiaip turėjau ir anksčiau galimybę išvažiuoti į Ameriką, bet visada buvau labai skeptiška. Kodėl? Tai visų pirma prasidėjo visi pasiūlymai, kai dar tik prieš baigiant mokyklą, kad va važiuot studijuoti į universitetą, ten geros galimybės, bet aš kažkodėl nenorėjau būti toj visoj bandoj, nes ten labai visada daug žmonių, sunkias treniruotės, kita kalba, kita šalis, gal tas nenorėjimas, bijojimas išeiti iš komforto zonos, nes turėjau visada šalia savo trenerį, kuris tikrai aprūpindavo viskuo mane ir turėdavo tikrai pakankamai dėmesio ir geros treniruotės, tai jau galvojo, ką man dar kažko važiuoti kitą ieškoti. Tai kažkaip tada prasidėjo kvietimas į, atsimenu, šiais metais turėjau išvažiuoti sausio mėnesį į Kaliforniją, į Berklio universitetą, bent jau pusmečiui, nes leido, ta prasme, pasibandyti atvažiuoti pusmečiui, bet kažkodėl pajaučiau, kad visgi nenoriu su universitetu, bet norėčiau su pro komanda. Tai vat gavosi, kad Indiana... Kuo skiriasi pro ir universiteto komandas? Tai kai esi studentas tame universitete, tai ir studijuoji ir plauki. Aha. Bet pro atletas, kai tik atvažiuoja plaukti su komanda, jam nereikia studijuoti. Bet jis plaukia už universitetą? Ne. Ne. Jisai kaip ir, nu, aš tarkim, kai buvo Amerikos čempionatas, aš plaukiau už Lietuvą. Tai tu okay. Kaip ir tiesiog prisijungi su jais treniruotis. Bet tai ta, paaiškink man biškin, man sunku suprast. Pro komanda treniruojasi, tarkim, Indianos universitete. Nu, jisai tiesiog įsilieja į jų treniruotis, tas žmogus. Viskas. Į Indianos universiteto treniruotis įsilieja pro komandos narys. Jo. Okay. Taip ir vadinasi pro komanda, tai komanda, kur tarp tų visų studentų plaukikų dar prisijungia tie tiesiog plaukikai, kur tik nori plaukti. Aišku, ten bet ko negali priimti, jie turi, aišku, būti ir aukšto lygio, kad juos priimtų. O tai kas finansuoja tą programą, tarkim, atvažiuoja pro sportininkas į Indianos universitetą, galbūt ne tavo atveju, galbūt amerikiečių atveju, atvažiuoja tenai, kas finansuoja jo plaukimą, kas finansuoja jo treniruotės tame universitete, ar pats universitetas apmoka? Tai pagrindai yra, turi mokėti tam treneriui, man rodos, tam tikrą sumą, kad galėtum plaukti. Ok, supratau. Grįžkim prieš 3 metus atgal. Jeigu dabar turėtum pasirinkimą studijuoti JAF universitete ir plaukti, ar vis dėlto sutiktum tą daryti? Ne. Ne, vis dėlto ne. Man jau būnant pro komandą jau yra sunku ir aš kai matau, kai ten tie kiti studentai, plaukikai ir dar atlaiko tas treniruotės ir dar eina į paskaitas. Tai aš neįsivaizduoju, kiek pas jos tiek yra jėgų ir valios, kur... Nu, gal kažkam patinka ir gal kažkas siekia to gauti išsilavinimo Amerikoje, bet kadangi aš noriu būti trenerė ir man Amerikoje neapsimoka studijuoti, nes jie visų pirma neturi Amerikos, ne Amerikos, o trenerio išsilavinimo, tai kokia man nauda tada Amerikoje studijuoti. Ok. Gerai, pakalbam šiek tiek apie sąlygas Amerikoje. Kokiamis sąlygomis tu dabar treniruojasi, gyveni tenai? Tai gyvenu... Papasakok, žinok, viskas įdomu. Gerai. Gyvenu lietuvių šeimoje, nes pradžiai jie mane kaip ir priėmė porą mėnesių apsigyventi, padėti, bet paskiau matyt greičiausiai jiem labai patiko ir sako, gali pasilikti, nu ir iki pat vasaros. Tai labai džiaugiuosi, kad tikrai ir priėmė ir dar visų pirma, kad lietuviai yra, kad negyveni kažkokioj, nu, Amerikos šeimoje, tarkim, kur jauti vis tiek kažkokį artumą, kad vat Lietuva kažkiek jungia. Jo, tai... aš atsimenu prieš kažkada, tai čia palauk, man atrodo, pasaulio taurės etapas, ko gero buvo, ir Danas plaukė Indianapolį ir susirinko, nežinau, kokį 30 lietuvių, gal su plakatais visokiais ir taip toliau. Jo, Amerikoje tai labai ta tokia lietuvių bendruomenė aktyvi. O kurioje vietoje tu gyveni? Bloomingtone. Bloomingtone. Jo, tai nuo Indianapolio ten valandą gal važiuoti. Į kurią pusę?
Žemyn. Žemyn į pietus. Man rodos, jo. Ok. Papasakok apie savo kasdienę rutiną tenai. Taip, nu, treniruotės, kas sunkiausia yra keltis penktą ryto. Nes pas mus treniruotės pagrindė nuo 6, aišku, būna keičiasi ten 5:05, 6:15, nu tarkim maždaug 6 ryto. O kiek laiko reikia nuo namų iki baseino? 10 minučių. Okay. Tai vat, visada turim visą baseiną, aišku, pas juos pagal NCAA taisyklės negali plaukti kažkiek minučių, dabar galvoju, per savaitę ar per dieną. Bet mes visada turim 2 valandas treniruoti ir visada pradedam ten 0-0 ir baigiam 0-0. Kiek to kelių baseinė ir kiek žmonių būna tuomet? Tai jeigu jardai, tai mes atsimenu kažkada paskaičiam gal ar 22 ar 24 ta keliai, o žmonių tai gal apie 75, bet ir trenerų 5 gal. 24 ta keliai, bet čia ne vienas baseinas šia keli, ar kaip? Čia vienas baseinas, ar 22 ar 24, bet yra 10 takų 50 metrų ir jie į kitą pusę paslinka, tai mes būnam slankiam taip plaukiam, ta prasme 50 metrų, ir tada keičiam takus, mes plaukiam jardais jau, tai čia išeina 20 keli takai, tai mes turim visada visą baseiną. 5 treneriai. Kažkur jo. 75 žmonės. Tau užtenka dėmesio iš trenerio, tau pasako, ką reikia daryti, ar dažnai tenka pačiai, turi planą ir pagal jį varai. Vat buvo tame ir įdomu, bet kažkaip treneriai taip išmokė kiekvienam skirti bent po kažkiek dėmesio, aišku, gal jie ne visada viską pamato, bet jie vis tiek tau bent jau kažkiek skiria. Tai nepasakyčiau, kad labai man būtų stygius to dėmesio, gal aš jau to savarankiškumo norėjau, tai... Man kažkaip viskas yra gerai, nebent tu pats tada asmeniškai prieini ir tau visada atsako su mielu noru. Bet tai visą treniruotės planą sudaro vietų, taip? Yra keli treneriai, kurie rašo, bet jo, yra tas head coaches ir yra ten tie assistant coachai. Kas tavo head coaches yra? Ray Lewis. Okay. Aš asmeniškai jo nežinau, bet čia aš neplaukiu. Jisai į Japoniją buvo, tai nežinau, ar teko matyti jį. Manau, kad teko, bet dabar neatsimenu. Ok, treneriai, tarp prasme, skyrė daugybė žmonių dėmesio, kiekvienam po truputį, bet tavo rezultatai, kaip aš supratau, gerėjo, smarkiai gerėjo. Nu, vat buvo vienintelės varžybos US Open, kur irgi man labai buvo įdomu, ar bus labai gerai, ar bus labai blogai. Aišku, mes nesiruošiam tam varžybom. Bet treniravaisi, ką reiškia nesiruošiam? Nu, tarp prasme, nedarėm taperio. Okay. Tai, kažkiek ten truputėlį gal nuleidom, kad bent jau išgyventi, bet taip tai sunkiai plaukiam. Tai vat man buvo taip dviprasmiška, ar čia gerai bus, ar blogai bus, tai irgi vat taip dvejojau. Bet su plaukus pamačiau, kad aš padariau tokį rezultatą, kur Japonijoje pasaulio čempionate visus metus besirašant tom varžybom, padariau tokį patį rezultatą, kaip pradžioje sezono ten 3 mėnesius besirašant. Tai aš tikrai šokiruota buvau. Tai tikrai džiaugiausi ir man tas davė vidinio tokį įstikinimo, kad matytų gal ir eini gerų keliu. Gal. Nu, dar neaišku, kaip bus paskiau, tai, bet šiuo metu tai taip. O, kaip tu manai, tavo nuomonė, kokia priežastis viso to? Ar tai trenerių darbas, ar tai mėtyba, ar treniruokliai? Tai ar, daug nežinau, kas susideda, tai nepasakyčiau, kad čia vieno trenerio darbas tikrai yra ir Michailo tikrai daug darbo ir dėta ir kitų trenerių, kur su manim, nu, mane treniravo, nes tikrai ir rinktiniai treniravusi su Ina, tai tikrai ir jos tikrai indėlis yra ir amerikiečių trenerio ir nu, viskas ir psichologo, nu, tarpus, daug kas įdėjo darbo su manim per visą mano gyvenimą, manau, visada dar vis kaupiasi organizme ir paskui varžybose pasirodo. Mhm. Tai čia nėra vieno trenerio ar ten kažko. Kaip skiriasi darbos salėje Amerikoje ir Lietuvoje? Labai skiriasi. Kuo? Mes dirbam su dideliais svoriais. Dideliais svoriais ir keli pasikartojimai. Tai Lietuvoje aš dirbau kaip ir daugiau pasikartojimų ir nesu tokiais dideliais svoriais. Tada gal irgi buvo daugiau ištvermiai salėje, o čia mes ištvermę dirbam vandenį. Tai salė, pagrindė yra jogos salė. O Lietuvoje tai mes tarp kineziterapijos ir jogos salės derinam. Mhm. Kaip manai, kiek prie to dar prisidėjo konkurencija? Ta pati Lily King su tavim plaukia? Su manim plaukia ir mes kartu salę darom privačiai nuo kitų studentų. Aha.
bet tu su ja, nu, realiai praktiškai, nu, ir sparinguojasi baseine, reikia. Jo, tai, jo, tai mes ir pats treneris akcentuoja, kad mes eitume kažkur šalia, kad būtų sparingas jo. Ir kaip kovotume. To? Pradžiai, kai aš ją žinau, kad jinai varžybose būna visada tokia pikta, rimta kovotoja, kur atrodo bijai kažką pasakyt, bet kai atvažiau į Bloomingtoną, jinai tokia labai draugiška, ir aš galvoju, ar čia tu, ta prasme, ir galvoju, kaip keista, kad, nu, ne tai, kad keista, bet nustebau, kad jinai varžybose visai kitokia nei realiam gyvenime. Tai kaip ir pradžiai dar taip nebuvom labai artimos, bendravom dar taip atsargiai, bet dabar viskas gerai ir jokaujam ir, na, kaip draugė tai. Ar turiu, perėmėjai ką nors iš jos pavyzdį, taip, kažkokį pasiėmėjai? Visada iš visų mokaisi, ne vien iš jos. Tai, nu, jinai labai turi tą charakterį, tą kovotojo charakterį, tai gal tas toks padeda visada būt, nu, visada nepasiduot, kovot iki paskutinių ir... Ok. Dar kalbam toliau apie sąlygas, nes man vėlgi viskas įdomu, tu nuvažiavai tenai, man įdomu, kaip tu gyveni, aš manau, kad ir daugeliu įdomu, kaip Kotryna gyvena Amerikoje, ką jin ten daro... Paminėjai Lily King draugai. Turi draugų Amerikoje? Nu, ten didelė komanda, bet pas jos, aš manau, yra skatinama visa palaikymas bendrauti, pagarbą jausti, tai kaip ir visi draugiški, bet ant kiek iš tikrųjų draugiški, tai aš nežinau. Daug kas sako, kad amerikonai yra, net, nu, vaidina, kad jie draugiški yra. Aha, bet, nu, to nedraugiškumo tu nesi dar patyrusi. Nu, aš visada stengiuosi pati draugiškai elgtis, tai... Jis su tam draugiškai elgsis. Tai be tokio kažkokio bulinimo, tai ne. Bet jūs leidžiat laiką draugė, einat į vakarėlius kažkokius, į filmą, ten dar kažką? Būna, kad susitinki, bet aš kažkaip nesu labai linkus dar labai jau ar taip artimai susibendrauti. Gal matyt, dar reikia laiko, nes tikrai daug žmonių ir labai sunku visus pažinti taip gerai. Bet bendrauju, viskas tvarkoja. Bet tai laisvo laiko iš esmės turi kažkiek, kad galėtum susitikti su kažkuo, kažkur nulėkt? Sekmadienis ir pusė šeštadienio, tai tos kaip savaitgalis. Ok. Ir ką darai laisvų metu? Važiuoji į kinus kažkokius aplinkui, keliauji? Bloomingtone nėra ką veikti. Ten toks kaip ir labiau studentų miestelis. Kiek ten gyvena žmonių maždaug? Nežinau, nesidomėjau. Tai ten pagrindė daug iš studentų yra suvažiavę iš viso pasaulio, tai ten ne kaip New York'as ar Kalifornija, kur ten be persto gali vis kažkur nuvykti. Bet yra kirpyklos, nagų salonai. Jo, yra, viskas yra. Tai aišku, ir kainos visai kitokios, ir kokybė irgi visai kitokia, kur man Lietuvoje labiau patinka. O buvom nuvažiavę į Čikagą vieną savaitgalį, tai vat, ten gal 4 valandas reikėjo važiuoti, tai kaip ir buvo ir nuovargio, bet vis norėsi kažką pamatyti, nes per 1,5 dienos labai sunku kažkur nuvažiuoti. Tai va. O taip, tai gal nieko per daug tokio linksmo ir neveikia. Tai savaitgalį ilsiuosi ir ruošiuosi kitai savaitėj. Patinka irgi gaminti valgį savaitgalį. Gali kažką labiau išsigalvoti savaitgalį. Ką tokio linksmiausiai esi susigalvojęs? Egzotiškiausia galbūt? Ko Lietuvoje nesiragavus? Ar esi ką nors daris? Man, pavyzdžiui, patinka beigeliai Amerikoje, ko Lietuvoje nemačiau. Bet beigeliai Amerikoje iš Lietuvos atėjo, žinai šitą. Rimtai? O tai kodėl tada Lietuvoje mes nevalgom beigelius? Mes valgom beigelius. Aš tave nuvesiu Vilniui. Gerai. Ko nėra Amerikoje, tai yra juodos duonos. Ok, nu eik į Lietuvių parduotuvę. Bet Bloomingtone aš jaučiu, nerasi. Yra Indianapolį, ten rusų gal parduotuvė, tai būna irgi kartais tenka nuvažiuoti. Tu sakai, nuvažiuot, kaip tu važiuoji? Aš nusipirkau mašiną. Wow, amerikoniška. Nu, jo. Ten, nu, Volkswagenas, tai okay. Ne amerikoniška, bet Ameriko, jo. Tai, va, tai aš jau prieš porą savaičių išvažiuojant į Ameriką buvau nusipirkus mašiną. Dar kai tiksliai nežinojau, kad išvažiuosiu metam. Ir paskui dar Ameriko reikėjo pirk mašiną, tai... Bet tai nusipirkau ten paprasta, kur negaila būtų ten... Ar sugestų, nes vis tiek po metų aš parduosiu, tai man nebuvo apsimoka gal investuoti į tą brangią mašiną. O tai kodėl tu pirkai, o ten nuomotis nėra pigiau? Tai jeigu aš metus nuomosios, tai jau žymiai pigiau yra nusipirk mašiną. Ir paskui ją parduoti. Ok. Praktiškas požiūris. Nu jo, tai
Ir pati vairuoja tą mašiną visur. Jo, jo. Ir kaip tavo vairavimas Amerikoje? Gal kažkuriais momentais yra Amerikoje lengviau vairuoti nei Lietuvoje. Bet ir kažkuriais, kur tik atvažiavau, yra tokių taisylių, kur nesuprasdavau. Tarkim, yra sankryža be šviesoforo ir visur keturiose pusės yra stop ženklai. Tai man buvo keista, kas pirmas važiuoja. Kas pirmas stovo. Atvažiuoja, tas nu važiuoja. Jo, aš paskui sužinojau, kad tarkim, va dar į dešinę gali sukti be žalio šviesos. Tai vat kažkaip. Teko susidurti su policija? Ne. Bet ten man kas keista buvo, kad nėra priekinių numerių. Man kaip keista buvo žiūrėti mašiną, kad rodo jinai tuščia kažkokia, kad nėra priekinių numerių. Bet ir pas jos ir nėra kamerų, ir jie man rodo stabdo nu, patys policininkai ten, tarkim, už greitį arba nusižengimą. Tai kaip ir nėra, kad Lietuvoje čia buvo kamerų pristatyta visur. Kalbant apie taisyklės, dalyvavai tam US Open, ar buvo kažkokių taisyklių, kurios skiriasi nuo to, kas čia yra pasaulyje ir Europoje? Taisyklės kame? Nu, plaukiant. Ne, gal rutinos taisyklės, gal kolrumai kažkokie kitokie, gal dar kažkas tai tokie. Ar viskas tas pats kažkai? Ne, nu tai mes tai nelabai ir turim, gal Lietuvoje tu tarkim kolrumų, kaip pasaulio čempionatuose, tai ten ir taip ir panašiai vietinės varžybos, kaip ir viskas tas vietinės, bet ten dalyvių milijonas. Oi, ne, nu, ten yra limituotas skaičius, tai ką žinau, lik varžybos kaip varžybos. Aha, tas trumpesnis baseinas, jardai, reiškia, kad reikia dažniau tos apsisukimus jo, daryti tai, išėjimus. Jo, tai 25 metrai, 25 jardai, tai yra gal 23 metrai. Tai jo, kaip ir pradžiai, kai tik iššokau, labai jautėsi, bet paskui pripratau ir, na gerai. O dabar, kai reikės grįžti 50 metrų vandenį? Tai mes keičiam, mes kartais darom jarduose, kartais darom 50 metrų baseinę, tai... Jaučiasi, kaip pakeiti, bet treneris sako, kad treniruojant brasą reikia tų dažniau tų posūkių ir kad jisai sakė, kad įsitikinęs, kad yra veiksminga. Nu, nesu specialistas, bet manau, kad taip turėtų būti galbūt. Bet, pavyzdžiui, šiaip iš kitų sportininkų kažkada sugirdėjęs, kad vat jardai jiems sugadino plaukimą. Tai nežinau. Ar čia gerai ar blogai? Ar tau kažkiek patobulina tavo apsisukimo techniką, išėjimo nu, kadangi pas mane išėjimai ir posūkiai yra, nu, buvo lėti labai, tai gal dabar ir patobulėjau kažkiek. Nes tikrai darai dažnai, bet mes darom ne paprastą posūkį, o tiesiog salto posūkį. Tai man keista buvo, kodėl mes taip darom, bet va, treneris paaiškino, kad tai yra veiksminga ir... Tai tu iš esmės pakeitėjai savo posūkį? Nu, ne, ten, kaip čia dabar paaiškinu, per varžybas tai vis tiek darai tą patį, bet per treniruotės kažkodėl salto posūkis darom, bras plaukiant, kur, nu, neleistina yra per varžybas daryti. Okay. Tai, va, treneris pasakė, kad visada laikyti aukštą kūno poziciją ir kad tas padeda, tai, nes ir man buvo keisto, kodėl jie čia taip daro, nes tu tada pamirši, kaip daryti, nu, paprastą posūkį, bet... Darom ir paprastų posūkių per tam tikras treniruotės, bet dažniausiai, kai turim bras treniruotės, tai visada darom salto posūkius. Ko labiausiai Amerikoje pasilgsti iš Lietuvos? Išskyrus duonos ir kepinių, kuriems, kaip žinau, tu šiokia tokia aistra jauti. Namų savo gyvūną. Kokio gyvūną? Katiną. Katiną. Aš net buvau į prieglaudą porą kartų nuėjęs, kad paglosit mažų kačiukų. Man kažkaip psichologinis tai yra atsipalaidavimas kažkodėl, vat jos paglosit, paniurkit ir... O kaip tarkim rinktinė, tu pasilgsti rinktinės Lietuvos? Nu, pasilgsiu draugų, bet nėra, kad ten labai jau sielvartaučiau, kaip norėčiau grįžti. Nu, aš kažkodėl, kai išvažiavau Ameriką, padariau tokią pauzę nuo draugų gal... Tai kažkodėl, nu, kai būna, kai kurie žmonės nori išvažiuoti į kitą šalį, kad ten viską pamiršti. Tai vat man taip norėsi atsiriboti nuo Lietuvos ir tiesiog pabūt kitoj, kitam gal žmonių rate. Ta prasme, kaip naujas žmogus ir tada negalvoj, nu, aš nežinau, kaip čia dabar paaiškinti, bet jo, norėjau atsiriboti tiesiog nuo visų žmonių Lietuvoje, nuo draugų ir... Ir kaip jaučiasi atsiribojas ir dabar grįžus? Gerai, taip išsilgsi draugų, susitinki ir toliau faina, žinai.
Pokalbio pradžioje tu iš esmės minėjai, kad aš noriu būti treneriu. Iš kur tas noras? Aš nežinau, kažkaip nuo pat mažens svajojau ir jo, buvo tikrai... Nuo mažens, ta prasme rimtai, būdama maža mergaitė, tu svajojai. Nu, ne maža, maža, bet ten jau pro gimnazijai, tarkim, gimnazijai, kur jau kažkaip, kai reikėjo galvotis, ko nori dirbti ir stoti į universitetą, tai pas mane atsimino buvo prioritetai. Pirmas numeris treneris, antras psichologas arba kinezoterapeutas. Bet man kažkodėl matyt nebuvo kitų variantų, nes kadangi visą gyvenimą susijęs su plaukimu, tai jo, ką dar daugiau veikti, kai aš nesu ten nei moksliukė, nei ten kažkokia menininkė. Ar ten... Bankas, verslas, asmeninis. Ne, man kažkaip nenoriu. Ne, man čia nemano. O su plaukimu man patinka plaukti ir gal noriu tą plaukimą pamatyti kitom akim, kaip išmokyti vaikus plaukti, kaip šiaip plaukimas veikia, kaip organizma veikia, kaip reikia treniruoti sportininką ir taip toliau. Tai kaip ir... Kodėl išmokyti vaikus? Ta prasme, tu nori treniruoti mažus vaikus ir išmokyti jas plaukti. Kodėl? Kodėl? Ta prasme, kiek svarbu vaikystėje išmokti vaikų plaukti? Visų pirma, reikia šiaip bet kam mokėti plaukti, tai čia yra būtina, tai... Nes yra tikrai labai daug atvejų ir nuskendimų ir taip toliau, tai nežinau gal, kaip, nežinau kaip net išsireikšti, kodėl noriu pat mažus vaikus, tai gal tas santykis su vaikais yra, jiem nori padėti, juos išmokyti, kad nu, visų pirma mokėtų plaukti ir visų antra, gal jie irgi turi talentų būti ateityje sportininkais, kad, nu, ta prasme, užvest ant kelio jų. O yra, pavyzdžiui, kai kurie žmonės dėkoja, kad jie yra sportininkai, nes jeigu nebūtų sportininkai, tai kažin kur nueitų gyvenimo keliu. Tai va čia tas irgi, kur pati džiaugiuosi, kad einu sporto keliu ir kad tikrai labai daug išmokina ir tokių charakterio savybių ir šiaip nu, gal lengviau gyventi. Dar šiek tiek noriu grįžti prie tų vaikų, nu, nes tai pakankamai svarbu visiems, čia Lietuvoje skęsta labai daug, mes pirmavom, ko gero, viso Europos Sąjungoje. Gal antroji vieta esu, nežinau, pagal skendimų skaičių. Kiek svarbu vaikui yra išmokti plaukti pas profesionalų kvalifikuotą trenerį, o ne, tarkim, iš savo tėvų sužinot, kaip plaukti? Tai visų pirma, tėvai gali, nu, aš nemanau, kad, nu, gal ir jie ir gali išmokyti plaukti, bet nebus gal taip efektyvu, nes vis tiek vaikas ir turi ne tik būti vandenį, bet ir mokėti ir plaukti, ir, tarkim, jūrai, kaip saugiai elgtis. Tai tėvai nemanau, kad yra tokie kvalifikuoti, kad tikrai gerai išmokinti plaukti, nes nu, aš manau, kad gal bet kas gali tiesiog pluduriuoti ant vandens, bet reikia ir mokėti ir judesius, ir kvepavimą, ir taip toliau. Ir atsikratyti baimės vandenį? Nu jo, jeigu turi labai didelės baimės. O tu turėjai baimę vandenį kažkokią, ar ne? Ne. Ne? Nes tavo tėtis tave išmokė, taip? Iš pradžių plaukti. Nu, tėtis buvo, kad atostogavom ir kai buvo prie hotelio visokie baseiniukai, tai jis irgi mane mokindavo ir atsimenu starto šuolius tokius, kur atsistodavo ant kranto ir jisai iš vandens man va taip va padarydavo ir kad aš turėdavau peršoknų žodžiu, kad išmokti kuo aukščiau šokti, žinai, kuo aukščiau, kuo toliau, tai va. Tai... Dabar išvyksti į atostogas kažkur, tai į šiltus kraštus maudaisi vandeninė jūroje plaukiai. Jo, jo, jo. Nesu gal ten labai mėgėję, ten tų, ta prasme, jūra, tai tikrai mano dalykas yra, bet kad pluduriuoti ant to jūroj, tai ne. Nėra, kad man kažkaip baseinas atrodo švaresnis, tu matai dugną ir... Chloras. Nu, tai jau pripratė. Ir kiek tas chloras įtakos turi tavo, tarkim, kūno priežiūrai, ką tau tenka vartoti, naudoti? Tai per daug gal ten nuo chloro neatsikratysi, nei išplausi, nes nepadeda jokios dušo žėlės, bet tikrai ir oda sudirgusi, ir aknės visos tikrai, ta prasme, padidina tą tikimybę, bet jau įpratęs, susitaikęs ir tiek, jau nieko nepadarys. Supratau. Na ir pabaigai tada, ko tu sau pati palinkėtum naujaisiais metais? Palinkėčiau savo, tai išbūt sunkiosi situacijose ir nepasimesti, gal, nes tikrai dabar, kai pakeiti ir šalį kalba, treneri aplinką treniruotės, tai tikrai
kartais galvoju, kur tu čia atsiradai ir kad, ai, greičiau važiuoji namo, nes tikrai yra sunku. Tai gal tas išbuvimas sunkiausiose situacijose ir būti stipri. Dėkui tau, Kotryna, labai. Ačiū.